Tai kaip gyvės padėlė. Kiekvieną dieną, vakarą noriu pagirti. Toks buvo strategija. Ačiū. Sveiki visi, tai iš tikrųjų, kodėl mes čia esam, gal reikėtų truputėlį atsakyti į tą klausimą. Pirmiausia, na, puikiai žinote, kad po paskutinio vyriausybės sprendimo gynybos finansavimas šiandien siekia jau 3,2%, papildomas finansavimas yra 130 milijonų, išdalytas yra į tam tikrus projektus, tam tikromis kryptimis, tam tikrų Lietuvos kariuomenės pajėgumo stiprinimui. Ir natūralu, kad tos pajėgumus norim jums pristatyti, kas keičiasi, kas gerėja, kur stiprėjam. O šiandien mes pristatysime modernaus kario patį projektą, kaip jis veikia, kas jį sudaro. Be jokios abejonės visi puikiai suprantam, kad ginkluotas gerai, ekipuotas ir tinkamai apsirengęs karys yra mūsų gynybos pamatas, pagrindas. Ir va šitą individualų lygmenį mes turim akcentuoti ir nepamiršti. Nes pirmiausia, mes turim žmonės, mes turim karius, kurie yra ta esminė varomoji jėga ir mūsų valios priešintis ir ginti mūsų valstybę variklis. Taigi, jeigu kalbant apie biudžeto lėšas, tai kasmet modernaus kario programos įgyvendinimui skiriama daugiau nei po 100 milijonų eurų. Šiemet papildomai, kaip ir sakiau, numatoma skirti dar 20 milijonų eurų. Šalia to dar 20 milijonų eina į radijo stočių įsigijimus, kurios irgi be galo svarbios kariuomenei. Kas už tos 20 milijonų papildomų bus įsigyta? Tai yra pirma, lengvieji kulkosvaidžiai FN minimi, naktinio matymo prietaisai, monokuliarai ir lazeriniai taikikliai. Tai čia naktinio matymo prietaisas ir lazerinis taikiklis. Tai va trys priemonės, kurias mes už tos 20 milijonų stumtelsim greičiau ir į priekį. Ir mūsų kariuomenėje ateis greičiau. Kas svarbu, kad šitos dvi priemonės yra Lietuvos gamintojai, lietuviška pramonė. Apibendrinant galiu pasakyti, kad 25-27 metais įvairiai ekipuotėjai, aprangai ir ginkluotėjai modernaus karo programos rėmose suplanuota beveik 330 milijonų eurų per artimiausius 10 metų iki 1,2 milijardo eurų. Šitas pavyzdys rodo, tas papildomas finansavimas rodo, kad nuolat siekiam peržiūrėti, stiprinti, gerinti, didinti ir greitinti modernaus kario programos įgyvendinimą.